Tai treneri, komentaras apie rungtynes. Vis tikėjaus, kad kaip komanda prie Žalgirį žengsim žingsnį į priekį, bet tas žingsnis nebuvo toks, kokio aš tikėjausi, nes turbūt Žalgiris tikrai šiandien akivaizdžiai atvažiavo pikti ir sirgaliai jie motivacijos žais prie mus tikrai pridėjo, bet nežiūrinti tai, vis tiek kokybėje mes dar esam labai toli, turbūt dėl to, kad Žalgiris turi treniruotis Eurolygoje, mes turim vienas rungtynės per savaitę. Tas kokybės klausimas labai man krito į akis ir nepaisant tų visų klaidų, šiek tiek norėčiau iš gynėjų geresnio organizuotumo komandos. Kova, vyrai visi stengiasi, norėjo įrodyti kažką, šitoj vietoj neturiu priekaštų. Pirmoje rungtynių dalyje, bent jau man krito į akis tų žaidėjų, kurie priklauso Žalgiriui, toksai, sakykime, susikaustimas, ar galėjo tai pakišt koją, tas jų noras galbūt pasirodyti prieš tą komandą, kuriai priklauso? Sunku pasakyti, turbūt reikėtų klausti jų pačių, kaip jie viduj jautėsi. Mano darbas yra, kad jie atliktų savo darbą kiekvienoje situacijoje taip, kaip mes esam susitarę. Ir tai nebuvo tai, ko šiandien aš norėjau. Dar vienos geros Lauryno Biručio rungtynės, na, atrodo, tampa tokiu kaip lyderių komandos. Ar jis gali dar labiau gerinti žaidimą, ar jau ta jo forma yra optimali? Supraskite, Laurynas tikrai ilgai krepšinio nežaidė ir jis jo yra pirmos kelios savaitės, kai jis pradėjo žaisti 5-5. Tai šitoj vietoj, aišku, treniruotėse aš jį stengiuos dar šiek tiek pasaugoti, nes taip staigiai eiti į savo optimalią formą, jam po tokios traumos nėra gerai, bet tai, ką jis daro aikštelėj, kol kas mane tenkina. Lygiai taip pat apie Lauryną Birutį, tai apie Donatą Sabeckį. Kiek dar jo gali reikėti laukti, sakykim? Donatas susipažįsta, iš tikrųjų, jisai treniruotės metu vis dar net lieka tai, ką mes norim susitarę daryti. Tai šitoj vietoj manau, kad reikia laiko, šiek tiek Donatui daugiau įgauti pasitikėjimo, nes jisai turi žinoti savo rolę komandoje, o šiuo metu tikrai dar to nėra. Tai treneri, tiesiog jūsų komentaras apie rungtynes. Nu ką, visų pirma, reikia padėkoti fanam, aišku, už tokį įspūdingą palaikymą. Tikrai esam sujaudinti ir, manau, žaidėjai tą žinojo. Žaidėm penktas rungtynes berods per kokias 8-9 dienas, tai ta energija labai netryškome, bet vis dėlto manau, kad mūsų fanai ir veteranai, tiek Jankūnas, tiek Ulanovas ypač, aišku, uždavė didžiulį toną šiom rungtynėm. Ir sakau, man labai patiko šiandien, kaip žaidėm. Gerbėme kiekvieną varžovą ir ne vis laiką išeina žaisti gerai, bet šiandien tikrai krepšinis buvo aukščiausio lygio, nusiteikimas, fiziškumas buvo aukščiausio lygio ir sakau, nereikia žiūrėti čia Prienai ar Chimki ar FS Pilsen, komanda sužaidė puikiai. Edgaras Ulanovas, 24 taškai karjeros rungtynės pagal rezultatyvumą Lietuvos krepšinio lygoje. Per trumpą laiką, kas leido jam šiandien būti tokiam rezultatyviam? Žinau, nu, tikrai mes iš jo to tikimės, laukiam. Jis yra vienas iš tų iš mūsų pamatų ir jis turi tą rodyti kiekvieną sykį. Aišku, kiekvieną sykį neišeis, yra žmogiška, bet, kaip ir sakau, fanai, galbūt Jankūnas, Ulanovas buvo tie, kurie davė šiandien labai didžiulį impulsą, bet komanda tiesiog ryško energiją, komanda galbūt jaučia, kad jinai yra arti pergalių, bet būtent ir yra tas dalykas, reikia perlipti per save ir pramušti tą viską, o tai daroma tik tai kantrių darbų ir manau, kad va, tokiais pasirodymais Lietuvos krepšinio lygoje. Erikas Venskus antras rungtynes iš eilės gauna pasireikšti Lietuvos krepšinio lygoje, trumpai apie jį, jeigu galima. Nu ką, Venskus jisai žino savo situaciją, jis tikrai protingas vaikis, ateina mum paėda per treniruotės, yra iškritusių žaidėjų, manau, kad treniruotėse jisai tikrai stumia tos veteranus, tiek, sakykime, jisai, tiek Ramanauskas atėjus į treniruotę su pirma komanda jaučiasi kaip tie, kurie, nu, mes tiksliau jaučiam, kad treniruotės tikrai nesustoja, jie mūsų nestabdo, o įsivaizduoju, jiem tai turėtų būti kažkoks įvykis jau